Lietuvą, nusprendžiau grįžti pirmiausia vedinos meilės. Ir dėl to, kad artimieji ryšiai buvo Lietuvoje daug tampresni negu užsienyje. Kai tu esi emigrantas, kad ir kiek tu pasiektum, visą laiką tu būsi jausiasi skolingas. Bet jeigu tave pakvies iš tavo šalies kaip specialistą atvykti kažką tai padėti, sukurti arba padaryti, tai tau tada jie jausiasi skolingi už tai, kad tu sukuri, tu padarai. Bendravimas su esančiais toje valstybėje žmonėmis, su tais tautiečiais ir kviečia tave grįžti. Net tu pats neišdrysi, gal tau sunku, o gal tu jau nebenori, nes tu matai daug geresnį gyvenimą esant užsienyje. Nes žmonės pripranta, jie nenori pasitraukti. Jeigu man jau labai sunku yra išsikelti iš būtą, kuriame gyvenu ir persikelti kitą būtą, tai kas bus, kai man reikia pakeisti valstybę su visais rakandais, tai yra daug sunkiau. Palikti darbą, eiti ieškoti. Aš pažįstu draugų, kurie ryžosi ir grįžo čia ir labai sėkmingai įsidarbino. Neturi savo verslo, nesukūrė, bet turi labai gerus darbus. Esant patirtis, kurią įgyjo užsienyje, tai yra fantastiškas galimybės, ar asme toliau ir Lietuvoje augti. Manau, kad Lietuvoje daryti visie kažką galima ir tik tai kartu galime kažką nulemti. Jeigu mes kartu simsim kokį nors darbą, tai jį ir padarysim. Tai po vieną šapelį visus galima išlaužyti visus, o po daugelį šapelių tai esam stipri tauta.